Labai diena, 15 minučių tiesioginės transliacijos iš studijos žiūrovai. Šiandien pas mus vieši liberalų sąjūdžio pirmininkas Eugenijus Gentvilas. Sveiki, gyvi. Sveiki. Tai, ponia Gentvilai, kaip jūs apibūdintumėte situaciją, kurioje dabar yra liberalų sąjūdis? Ar tai jau yra skilimas? Ne, buvo bandoma daryti įvairius skilimus, suskaldyti visą partiją arba tiesiog ją sužlugdyti, tai nepavyko. Skilimas yra Vilniaus skyriuje, akivaizdus. Meras Šimašius nesugebėjo sutelkti skyriaus. Yra dviejų skyrių sprendimas Utena ir Varena, kurie vieningai nusprendė eiti komitetu, tačiau po to planuoja grįžti po rinkimų kampanijos. Sėkmės jiems. Tai leidžiate jiems taip apsimetinėti, grubiai? Mes neleidžiame. Jų narystė partijoje taip pat automatiškai yra sustabdyta. Tai mes negalime leisti šitai, nes kitas dalykas yra pasakyta, partijos skyrių sąskaitose esami pinigai jokių būdų negali būti naudojami komiteto veiklai. Mhm. Mes nenorime prisidirbti problemų su, tarkime, vyriausiai rinkimų komisija ateityje. Mes iš anksto pasakome, kad bet koks sekretoriato, kitų administracinių ar finansinių resursų naudojimas komitetų veiklai yra draudžiamas. Partijos etikos komisija, kaip žinote, pripažino visus partijos valdybos sprendimus, apie kuriuos aš šneku, teisėtais. Neteisėtai elgiasi tie skyriai, kurie bandė dar vaidinti liberalus, tai yra konkrečiai Vilniaus skyrius, įtraukti skyrių į komiteto kūrimą, tai tas pripažinta neteisėtų. Jūs vakar pasakėt, kad liberalų skyrius Vilniuje kursis iš naujo. Kokiu pagrindu jūs kursis, kas bus tas branduolys ir ar priimsite atgal, pavyzdžiui, poną Martikonį, kuris gal visai norėtų šitos galimybės? Skyriuje formaliai buvo 1476 nariai. Iš jų susimokėjusių nario mokestį tik 360. Balsavime dėl išėjimo į komitetą dalyvavo 107, 60 balsavo už išėjimą į komitetą iš beveik 1500 narių. Tai žmonės nusivylė, na, o dabar atsitiko dar ir formalūs dalykai. Iš partijos išstojo Vilniaus skyriaus pirmininkė Aušrinė Armonaitė ir jos pavaduotojas, Vilniaus skyriaus pirmininkės pavaduotojas Vytautas Mitalas. Skyrius nebeturi vadovybės, kuri galėtų inicijuoti prezidimo tarybos posėdžius ir taip toliau. Tai lapkričio 17 įvyks Vilniaus skyriaus naujas teigiamasis susirinkimas, kuris susirinks, suburs visus liberalus, o po to gal po savaitės darys visuotinį susirinkimą, į kurį kviečiami ir tie nariai, kurie sustabdė narystę, kurie nesusimokėjo nario mokesčio. Tai tokiam Martikoniui, pavyzdžiui, yra galimybė sugrįžti. Ir jie dalyvaus rinkimuose. Ar kels kandidatą į merus, taip. Vakar man pasakė, kad planuoja. Pavardės tikrai nepasakė. Tačiau dalyvaus rinkimuose. Nežinau, dabar dėl Martikonio. Martikonis neturi teisės būti partijos nariu artimiausius metus. Šių metų vasario 16 dieną jam atimta narystė partijoje. Tai grįžti į partiją jis galėtų kitų metų vasario 16. Taigi jis į liberalų Vilniaus skyriaus teigiamą į susirinkimą tikrai negali būti kviečiamas. Galiu kaip pasakyti, nepartinis dalyvauti? Kaip nepartinis teoriškai gali, tai pas, ne, nenorėdamas nieko slapukauti, nes žinau, kad paskui iškreiptai viskas atsitinka. Martikonis skambino man ir klausė, ar vilniečiai tas skyrius kels kandidatą į merus, sako, galėtumėme paieškoti kandidatų. Sako, aš pats nepretenduoju nei veikti tame skyriuje, nei ką. Pasirodo daugiau, kam Vilniaus skyriuje buvo skambinta, jie nusprendė atsisakyti pono Martikonio paslaugų, bet kontaktas toks buvo. Tačiau Vilniaus skyrius neplanuoja ieškoti to kontakto. Tiek Remigijus Šimašius, tiek Antanas Guoga, buvęs liberalas, užsimena apie naujos liberalų partijos kūrimą. Ar jūs matote, kad kažkuriam iš jų arba jiems abiems kartu galėtų pavykti? Arba dar kokius prezidentų rinkimus pralaimėjusiam kokiam populiariam kandidatui, tarkime, Gitanas Nausėda irgi neatmeta galimybės išlikti politinėje veikloje, jeigu ir pralaimėtų prezidentų rinkimus. Tai nėra paslapties, kad, sakysime, galėtų būti platesnis alijansas, sakysime, Gitanas Nausėda garbingai pasirodo prezidento rinkimuose, rimta antra vieta, geras pasirodymas. Sako, ir pralaimės jau taip iš. Ne, jeigu, jeigu pralaimės, tai tada jis gali būti, kad taip pat dalyvautų, tai nieko čia keisto. Kitas dalykas, aš negaliu kontroliuoti ar įtakoti, ar net ir spėlioti kvalifikuotai apie kitų veiksmus. Aš galiu sakyti apie mūsų veiksmus, aiškus apsisprendimas.
savivaldos rinkimuose dalyvausime, manau, maždaug 50 savivaldybių kaip partija. Bent 3 savivaldybėse žinau, kad dalyvausime kaip koaliciniai sąrašai, bet partija kelia savo sąrašą, jungia su kitomis partijomis. Anykščiai, Vilniaus rajonas, Kėdainiai. Dar gali būti, kad ir Elektrėnai. Tai viskas atitinka pagal partijos liniją ir štai pavasarį po savivaldos rinkimų mes matysime rezultatus. Aš nesu naivuolis. Mes turėjome 15 metais 226 mandatus. Tai pasakykim taip, jeigu mes gauname dabar 150 mandatų, o tai tikrai realistiška, mes politinių partijų rikiuotėje išliekame 4., 5., gal 6, na kaip jau ten išsidėstis. Ar galėsime čia pagal tada reitingus ar, ar ne, pagal dotaciją? Pagal mandatų skaičių. Pagal gautų savivaldybių tarybų narių mandatų skaičių. Na ir tada galėsime karksėti, mirė tie liberalai ar nemirė. Man labai apmaudu, kai Gintautas Paluckas sako, liberalai jau išsilakstė po komitetus. Na, tai netiesa, tai aš dar kartą kartoju, padėjai dar turbūt eis komitetu, turbūt. Ir viskas. O Vilniaus tyrius sustilo, tačiau eis partinis sąrašas. Tai tada pasižiūrėsime. Ir štai po to partijos sprendimas turi būti reorganizuoti šitą partiją. Ir aš pats sakau jau dabar. Kodėl po to? Nes daug kas tai siūlė daryti pernai. Pernai to nesiūlė. Pernai siūlė likviduoti šitą partiją. Nu, bet jūs galėjot pasiūlyti kompromisą, ar ne? Ir tai variantų buvo visokių, bet įsivaizduokite, dar yra ir kiti juridiniai dalykai. Mūsų įsipareigojimai bankui. Kaip mes atrodytumėme? Nešame, taip sakant, autus nuo bankų, nuo įsipareigojimų. Mes garbingai šių metų lapkričio 15 užbaigsime savo paskolos grąžinimą bankui ir spręsime tolesnius klausimus. Tai šita partija bus reorganizuota, gal kitas pavadinimas, gal kita emblema, kiti įstatai ir tikrai kiti veidai. Turbūt liks ir iš senosios kartos, bet jeigu kam nors atrodo, kad Gentvilas neša paskui save kažkokį šleifą, blogų praeities istorijų. Gerai, aš iš karto pasakau, ne, nebedalyvausiu. Tik čia, na, o kodėl dar dabar dalyvaujate tik tada? Pabaigsiu vieną sakinį. Tik čia man keistai atrodo, kad kai kurie išeidami iš partijos galvoja, kad jie nusikratė tą praeities šleifą su MG Baltic kontaktu, kurių aš beje neturėjau, kažkas kiti turėjo, bet jie galvoja, kad čia jau išsivalė. Čia jūs apie Šimašių? Tarkime. Dabar, kodėl aš dabar dalyvauju? Praėjusiu metu, lapkričio 4, buvo nuspręsta nenaikinti šitos partijos, o šaukti partijos suvažiavimą rinkti vadovą, rinkti naują pirmininką, nes Šimašius kažkodėl atsistatydino. Man iki šiol nesuprantama, kodėl jis atsistatydino ir tada aš kritiškai vertinau. Pernai gruodžio 9 aš buvau išrinktas šitos partijos pirmininku. Su visa atsakomybė vesti į ateinančius 19 metų rinkimus. Štai dėl ko aš ir vadovauju. Štai dėl ko aš neleidžiu išsilakstyti tai partijai. Galima sakyti blogai, vieni sako per švelniai, kiti sako per griežtai ir taip toliau. Na, vadovauju taip, kaip su savo komanda matau tas galimybės vadovauti. Dar šiek tiek sugrįšime gal prie šito pokalbio po skambučio Remigijui Šimašiui, kurį ketinam turėti šiandien. Tačiau dar norėčiau vis dėlto jūsų įvertinimo dėl jūsų spalio pradžioje pasakytos frazės, nes tada sakėt, mano manimu didesnė žala būtų, jeigu mes sukonfliktuotume ir tai būtų vadinama partijos skilimo pradžia. Tada irgi sakėt, kad taip nėra, bet žinoma, visko galima prisidirbti. Ar dabar jau prisidirbot, nes tų viešų konfliktų, vat ir šiandien mes girdime jau jūsų kalbas apie... Tai štai ne aš prisidirbau, o Vilniaus tyrius, kuris sąmoningai, žinodamas, kad pažeidinėjo partijos įstatus, juos pažeidė. Priiminėjo sprendimus, kurie pažeidžia partijos įstatus. Tada mes partijos valdyba dar, tai jie padarė spalio 11. Spalio 17 partijos valdyba pasakėme, neteisyti jūsų sprendimai, mes juos naikiname, duodame 2 savaites atitaisyti. Jie atsisakė šaukti naują styriaus susirinkimą, tuo dar kartą pasakydami, nusispjauti mums šitą jūsų partiją ir jūsų įstatai ir jūsų valdybos sprendimai. Tai aš manau, kad jie pridirbo, tik jie bandė pridirbti plačiau, sukelt didelę bangą visos Lietuvos liberalų tarpą. Vis dėlto nuostoliai turbūt bus partijai, nes tai ji netenka, ar ne, Remigijaus Šimašiaus, Armonaitės, Kašėtos, Grubliausko to paties. Kokias savo klaidas jūs matote ir nemanot, kad buvo per griežtas tas toks konkretus ultimatumas arba komitetai, arba partija?
Tai yra valdybos sprendimas, ar ne? Kuriam aš pritariu, tai galima laikyti mano klaida. Tačiau įsivaizduokime, kas atsitinka, jeigu mes paleidžiame komitetais. Tikrai ne visi būtų ėję. Tačiau tada jūs va, dabar sakytumėte, tai jūs subirėjote 20 skyrių ar 15 skyrių išėjo į komitetus. Kaip atrodytų partija, kuri rinkimuose tik pusėje savivaldybių sugeba iškelt kandidatus? O kitur nueina komitetai. Tai irgi būtų žala partija. Juk šiandien sėdėčiau ir aiškinčiausi, kas atsitiko gerbiamo Gentvilai su jūsų partija. Gal jūs per daug liberaliai leidote? Tai čia ir reikėjo man apsispręsti, mums apsispręsti. Ar leidžiame chaosą, ar stabdome chaosą. Mes jį stabdėme, nuostoliai neišvengiami, tačiau, man atrodo, būtų buvę dar didesni nuostoliai, jeigu mes būtumėm paleidę. Tada aš aiškinčiausi ne dėl 4 skyrių, o dėl 14. Galėčiau sakyti, bet tai su mūsų sutikimu buvo padaryta. Bet ar aš įtikinčiau jūs ir svarbiausia rinkėjus? Dėl mano klaidų, jeigu galima trumpai pasakysiu, prieš mus tiek atakų yra padaryta, na, mums gero nelinkinčių žmonių. Ir gal be reikalo mes kai ką komentavome. Lenksiu pirštus. Vienam laikraštyje buvo paleista, kad Virgilijui Aleknai, ir pradedu nuo skaudžiausios man temos, kad Virgilijui Aleknai liberalai mokėjo 200 tūkstančių eurų, kad jis dalyvautų mūsų sąraše. Skandalas savaitę. Gal nereikėjo aiškintis, reikėjo pasakyti, nesąmonių nekomentuojam. Kitas dalykas, gegužės 29 apsiskelbė, jų 15 minučių beje atsisakė paimti tą publikaciją, kiti paėmė. Paula Marcinkevičiūtė įregistruoja Lietuvos liberalai organizaciją. Vėl aš komentuoti priverstas 4 berods dienas, kad liberalai jau miršta, matote, atsirado visuomeninė alternatyva, Paula Marcinkevičiūtė tą daro. Vakar tyčia peržiūrėjome tą puslapį. Nuo gegužės 29 dienos nie vieno įrašo nėra padaryta, jokio judėjimo. Bet tik taip va, paleista, užsakyta, sumokėta vienam dienraščiui, kad patirtinkite liberalus. Ir mes tirtinam, mes ir paskutinis dalykas. Konkrečiai Artūras Zuokas, kuris vis tiesinasi čia jau daug metų, dešimtmetį mūsų balselius susigražinti, bet nesėkmingai, pareiškia, kad Plungės, Elektrėnų ir Trakų liberalai, kur mes turime merus, jungsis su juo. Vėl mes aiškinamės. Šiandien mes matome ką. Aš tai žinojau kitą dieną, kad niekas nesijungs. Tiesiog jie patvirtino visi tie trys merai. Artūras Zuokas skambina, ar užsutėsi Elektrėnus buvo. Pasikalbame, gal turime bendrą matymą į ateitį. Ne, neturime. Tačiau paleidžiama informacija, fake news eilinė ir tu aiškintis. Ir šitaip, jeigu pas mus ir yra ramybė, kas nors, ką nors sugalvoja. Na, aš kažkaip galvojau, kad jūs užsiminsite pirmiausia apie tai, kad nepakankamai kontroliavote buvusius partijos lyderius, kurie jums daugiausia košės turbūt privirė 2016 metų gegužės 12, o ne kažkokius smulkius skandalėlius. Ne, bet aš kalbėjau apie savo laikotarpį vadovavimą. Tokių smulkių skandalėlių ir jūsų vadovavimo laikotarpį buvo, tarkim, tą patį Komskį paminėti su pagėgiuose, kurį irgi komentavote ir tai buvo jūsų nepaneigimas, kad jis eis su partija. Ja, bet jis neįsi su partija. Galiu pasakyti šito skandaliuko kojas. Komsis buvo pas mane atėjęs, aprašyta istorija su Seimo nariu Ričardu Juška. Nieko mes nesitarėme ir nenutarėme. Tačiau Komsis padėdžiuose kalbėjo. Ta sužinojo Kuturys, kuris jau išėjęs į komitetą. Kuturys kontaktuoja su Remigijumi Šimašiumi, nes abudu turi bendrą planą išvesti partiją skyrius į komitetą. Šimašius per partijos valdybą man baksnoja pirštų, o tu susitikinėjai su Komskiu. Taip, buvau susitikęs. Ar aš ką nors susitariau? Ar kas nors įvyko? Nieko neįvyko. Štai. O komentavau, tiesą sakant, viešumoje tik tais partijos tarybos posėdėje. Jame dalyvavo ir žurnalistai. Aš negaliu partijos nariams pusę lūpų užuominomis kalbėti. Pasakiau, kaip buvo aprašyta žiniasklaidoje ir kaip matote, nieko nėra. Dar vis dėlto pakalbėkim griežčiau apie tą konfliktą su Šimašium. Jūs vat, na, kalbėjote apie tai, kad būtų negerai viešai draskytis, bet dabar būtent tai turbūt ir vyksta. Jis nusprendė, kad reikia draskytis. Sako, su partija. Jis nusprendė. Bet tikrai ne aš nusprendžiau komitetą kurti. Kur yra įdomi Šimašiaus logika teigiama, kalti tie, kurie nepalaiko jo labai pozityvaus žingsnio.
Dar daugiau, tai tu skaldai partiją, nes nepritari mano genialiam įėjimui į komitetu. Aš manau, kad tas, kas išeina iš partijos į komitetą, tas skaldo ir tai yra jo sprendimas. Ar tas ta ištraukta sutartis su CSL arba angliškai turbūt reikėtų sakyti SEL elections prieš 2015 metų merų rinkimus yra jūsų kerštas Šimašiui už tai, kad jis palieka partiją? Aš nežinau, aš tikiu, kad tai yra kažkieno kerštas. Tikrai ne aš ištraukiau, tikrai ne aš Lietuvos rytui padaviau, po Tado Ignatavičiaus skambučio suradau šitą, bet jau teko... Kažkas buvo suradęs anksčiau, akivaizdu. Taip, aš sutinku. Tai ne mano kerštas, bet gerai, nu, aš nenusiplausiu šitų tariamų nuodėmių, kad čia Gentvilas keršyje. Dabar žiūrėkite, kas ten yra, aš tik labai trumpai perbėgsiu. Sutartis sudaryta 14 metų sausio 9. Dėl Šimašiaus, Remigijaus Šimašiaus mero rinkimų kampanijos. 14 metų sausio 9 Šimašius dar net nežinojo, kad jis kandidatuos. Čia yra kažkas padaryta su sutarties datomis, čia galima būtų daugiau analizuoti. Na ir dabar, kai mane kaltina ten dviveidiškumu ir panašiais dalykais, kažkoks Simonas Girdzijauskas, kuris buvo Šimašiaus mero rinkimų kampanijos savanorių vadovas, kad jie nieko nedirbo su šita programa. Reiškia, pripažįsta, programa buvo. Na ir mes matome Simono Girdzijausko laiškus savanoriams, kaip prisijungti prie RIPON programos, kaip su jie dirbti, kaip įsiregistruoti. Kokia data yra šita laiška? 15 metų vasario 5. Ankstesni 15 metų sausio 25-27. Kalba apie šitą programą. Reiškia, dirbo. Bet nepaisant to, šitas jaunas žmogus, kuris šiaip man labai patinka, dergia mane per spaudą, vadina mane dviveidžiu ir taip toliau, kai jis pats akivaizdžiai apsimelavęs. Šimašius pradėjo sakyti nuo to, kad jis nežino nieko apie tai. Paskui šiek tiek žino. Ir paaiškėjo, kad šiandien vėl nežinos, nes su Šimašium dėja nepavyks pasikalbėti, jis jau neberanda tam laiko. Paskui šiek tiek žino, paskui sako, mes bandėm dirbti, bet nedirbome. Tai gerbimieji, kas čia vyksta? Partija buvo paprašyta, kad skirtų 30 tūkstančių eurų Šimašiaus mero rinkimų kampanijai. Sukurtas produktas, kurio mes taip iki šiol neturime, o jo savanoriai ar nesugebėjo dirbti, ar nutarė, kad tai blogas produktas, kitaip sakant, partijos pinigus ištaškėme, tačiau jų nedeklaravome. Vilniaus skyrius dalyvavo 15 metų savivaldos rinkimuose kaip savarankiškas rinkimų kampanijos dalyvis. Nedeklaravo, niekada nieko nekalbėjo apie šitą sutartį, dabar kažkas ją atrado. Tai jūs konkrečiai matote atsakomybę dėl šitos sutarties tuometinės partijos vadovybės, paties Šimašiaus, kurio rinkimų kampanijai visą tai buvo skirta, ar kažkokių koordinatorių, kurie na, štabo vadovo, kieno? Juridinės atsakomybės, ko gero, aš nematau. Nors už vakar aš jums pasakiau, kad aš samprotau jų apie tai. Kodėl atsisakėt šitos minties? Todėl, kad na, mes negalime pasakyti, kad yra padaryta žala. Žinot, kada būtų padaryta žala? Jeigu liberalų sąjūdis dėl šito netektų dotacijos. Ne, ne. O, gerai, teoriškai. Čia šitas jūs sustabdė, turiu galvoj. Ne. Mes neturime argumentų kreiptis į teisėsaugą. Pinigus išleidome, tai nebuvo nuslėpta, jeigu Gentvilas nežinojo, gal čia partijos vidinės komunikacijos problema. Produktas buvo sukurtas, akivaizdu, pagal Simono Girdzijausko laiškus buvo naudojamasi sukurta RIPON sistema. Reiškia, partija gavo produktą. Kad partijos vadovybė ar atsakingasis sekretorius neperdavė, neįdėjo kažkur, tai prokuratūra net nepradės jokio tyrimo. Sakys, gerbėmieji, kraustytės iš vienos būstinės į kitą, pasižiūrėkite, o gal yra kur nors, koks nors flešiukas. Aš beje negaliu garantuoti, kad jo nėra. Tai čia mūsų vidinės komunikacijos problemos. Todėl čia nematau iš esmės juridinės atsakomybės. Aš matau kažkokius slaptus žaidimus, neinformuojant nieko apie šitas išlaidas, nedeklaruojant jų, apmokant ne iš rinkimų kampanijos sąskaitos, o apmokant iš partijos biudžetinės sąskaitos ir taip toliau. O kaip jums atrodo, kas vis dėlto labiau nukentės dėl šito vat, viešai besiaiškinamo konflikto liberalų sąjūdis ar pats Šimašius? Nežinau. Aš pagimdžiau šitą konfliktą, ne aš kažkam pridaviau šitą sutartį. Man dėja teko ją komentuoti, dar jos nemačius. Paprašiau Tado Ignatavičiaus, duok
kiek laiko aš susirandu per mūsų atsakingai sekretorių, kuris žinau, kad turi. Spalio 30 aš gaunu tą sutartį. Tada pakomentau, sakau, taip, aš galiu matyti, tai yra Šimašiaus mero rinkimų kampanija, net ne Vilniaus savivaldybės tarybai. Tai aš negalvojau jau apie prieš gerą savaitę apie tai, nes nežinojau. Mhm. Todėl šiandien pasakyti, kam tai naudinga, nenaudinga, aš negaliu. Tačiau sutinku, labai keistai skamba, kai jūs na, vis tiek buvot partijos vadovybėje beveik visą laiką. O pasakykit, kas žinojo. Prie Masiulio taip pat, tai ką jūs veikia ten, jeigu nežinojot nei apie tai, ką daro Masiulis su MG Baltiku, nei apie tai, kas jums, perka mums. Jums akivaizdu, kad Masiulis nuo manęs slėpė savo neteisėtus, galimai neteisėtus veiksmus. Pavyzdžiui, susitikinėjimus su MG Baltic ir kalbėjimus apie pinigus. Tai kodėl jis mane turi informuoti? Ir gal jau baikime tą temą Gentvilas ir MG Baltic. Skaitėte kaltinamą aktą, kurį pasirašė? Nes tiesiog nelabai suprantu, kaip partijos vadovybėje dirbantis asmo gali nežinoti apie tai, kas perkama už partijos pinigus tai ir taip toliau. Kokia yra kontrolės mechanizmas? Mano garantija yra tokia. Partijos kai kurie asmenys, kurie kažką daro ir nenori to viešinti, natūralu ir neviešina. Kontrolės mechanizmai. Labai geras klausimas. Tapau laikinuoju partijos pirmininku ir iš karto įvedžiau vieną kontrolės mechanizmą. Visi valdybos nariai kiekvieno mėnesio pirmą savaitę yra informuojami apie praėjusį mėnesį padarytas visas išlaidas. Nuo euro iki 30 tūkstančių ar kiek eurų. Visi valdybos nariai kontroliuoja vadovybę ir sekretoriatą, nes kas mėnesį gauna ataskaitą. Kiek išleido Skuodo skyriaus liberalai, tiek partijos sekretoriatą. Bet anksčiau iki anksčiau to skandalo nebuvo. Mes pasimokėme iš klaidų. Ir nebuvo jums tokių minčių, kad reikėtų? Nebuvo. Žinote, kada atsirado tos mintis? Praėjusiu metu, 17 metų pavasarį, kai mes pamatėme partijos planuojamą biudžetą. Kažkodėl tik gegužės mėnesį planuojamas metų biudžetas, partijos sekretoriatui numatyta 300 tūkstančių eurų išlaidų, partijos tyriams 5 tūkstančiai eurų. Buvo pernai pirmi metai, kai Šimašius tada vadovavo, kai partijos taryba nepatvirtino partijos biudžeto. Ir tada mes pradėjome žiūrėti, kur čia tie pinigai eina. Ar tiesa, kad ten buvo surasta keistų dalykų, apie kuriuos dar galbūt mes išgirsim ne taip ilgai trukus? Aš nežinau. Nes kalbama apie auditą, kurio duomenys yra kai kurie liberalai, buvę liberalai, arba jų kolegos artimieji jau rašo tokias pusiau pasiaiškinimo tipo žinutes Facebook'e. Ar žinot apie ką aš kalbu? Kur gal gali daugiau informacijos pateikti? Kaip buvo man pasakyta tos moteris pavardė Belickaitė, taip. Atsiprašau, aš jos nežinojau iki šiol tos pavardės, žinojau, aš ją pažįstu. Tai tegul aiškinasi, bet tas mūsų auditas, na, nedrįstu pavadinti auditu, bet tokia apžvalga, kas yra negerai. Mes radome keletą dalykų, kad pagal vieną sutartį turėjome mokėti 2,5 2100 eurų, sumokėjome 11500 eurų. Tai yra 5,5 karto. Už konsultacijas vienmandatininkams Seimo rinkimuose. Vienai žurnalistai. Mano žiniomis, ta žurnalistė gražino permokėtą sumą, tai yra beveik 10 tūkstančių eurų. Kita audito išvada, kurios mes, aš negalėčiau dabar patvirtinti, sakoma, kad buvo nupirkta 12 kompiuterių, kurie dabar nežinia, kur yra. Aš ir dabar negaliu atsakyti į tą klausimą, tačiau tam vadinamam audite arba toje apžvalgoje buvo tas dalykas paminėtas. Asmeniškai aš dar galėčiau paminėti, kad buvo nuomojamas automobilis ir 17 metais, nerinkiminiais metais, sutartį buvo galima nutraukti, buvo mokama už tą automobilį. Kas jo naudojasi? Įdomiausia, kad dar viršijo kilometražą. Aš, būdamas partijos pirmasis pavaduotojas, 16 metais vieną kartą esu dar su senuoju atsakingųjų sekretorium Raimundu Imbrasu, vieną kartą mane jis nuvežė į Marijampolę. Į susitikimą su liberalais ir parvežė. Tai vieną kartą man teko naudotis, sėdėti tame automobilyje. 17 metais aš pirmasis partijos pirmininko pavaduotojas niekada nebuvau tame automobilyje. Kažkas važinėjo ir dar viršėjo kilometrą. Tai jūs žinot, kas jo važinėjo? Aš negaliu garantuoti. Jeigu aš būčiau pats matęs už vairo kasdien tą žmogų, aš suprantu, apie ką galėtumėme samprotų, bet nepykit pavardės, nepasakysiu, aš nemačiau vairuojant. O dėl tų kompiuterių ar jums aišku, kaip ten man neaišku.
Buvęs sekretoriato žmonės pasakė, kad išdalintas tyriams. Tačiau mes nematome tyrių, kurie būtų gavę. Aš nežinau dėl tų kompiuterių. Tai tas vidinis partijos pasiauditavimas dalį klausimų atsakė ir parodė, kad buvo betvarkė, finansinė betvarkė. Aš nesakau, kad nusikalstama. Bet čia jau po Masiulio. Čia jau jūs Šimašiui praktiškai už nekontrolę. Po Šimašiaus jau. Čia apie 16-17 metus jau po Masiulio. Nu, tai aš sakau, apie Šimašiaus valdymo laikus mes kalbame, kad tuo metu buvo partijos išlaidavimas, netvarka finansinė. Na, palyginimu aš galiu pasakyti, jeigu mėnesio, 17 metais mėnesio darbo užmokesčio išlaidos sekretoriatui siekia 18 tūkstančių eurų, 18 tūkstančių eurų per mėnesį, tai per metus 200 su viršum tūkstančių eurų, 216 tūkstančių, man teko pradėti dirbti po atleidimo, išeitinių pašalpų išmokėjimo, mūsų sekretoriatui skiriamos išlaidos darbo užmokesčiui siekia 1,5 tūkstančio. Bet čia dėl to, kad jūs visiškai susiveržė diržus, dėl negavę dotacijos, tai gal nėra visai tiesiog įlygintini dalykai. Tik vienas dalykas, 17 metai buvo nerinkiminiai metai. Ir gal vis tik tais iš anksto reikėjo įdarbinti žmonės pagal terminuotas sutartis. Ką mes dabar darome? Iki kitų metų Liepos 1. Bet kodėl jūs kalbate apie tai dabar, kai toks sutapimas, kad Šimašius kaip tik dabar išeina, o apie tai tylėjot visą laiką iki šiol? Tai jūs dabar klausite, ar jūs manęs kada klausite? Na, aš nežinau, aš kažkaip negirdėjau ir iš liberalų tos kalbos nelabai eidavo, kad kažką Šimašius tvarkėsi partijoje blogai. Dėl to jam, na, kai jis atsistatydino. O kodėl jūs manęs nepaklausite apie tuos dalykus tada, kai mum atėmė dotaciją jau po Šimašiaus? Ir jūs klausinėjote, kaip mes išgyvensime. Aš kalbėjau apie darbo užmokestį, kurį reikia mokėti. Kalbėjau. Kalbėjot, bet apie tai, kad dėl dotacijos taupysite, o ne dėl to, kad prieš tai buvo smarkiai išlaidaujama, dėl to mes dabar tiesiog galime išleisti mažiau. Yra skirtingas toks dalykas. Šitą paklausite. Na taip, nes pradėjus klisti kalbos apie Šimašių iš liberalų tokios. Nes jums kažkas atsiuntė informaciją apie tą vidinį auditą. Neišeina nesuklusti tiesiog. Tai dar vienas dalykas dėl šitų sutarčių su ta Ripono programos kurieja. Ar jums nekyla minčių, kodėl mokėjimai už tą sutartį, pagal tą sutartį buvo atliekami fiziškai banke ir niekieno nepasirašomi? Aš atsiprašau, perskaičiau tą jūsų nuogastavimą, kad galimai net grinais pinigais mokėta. Na, jeigu į banką gali turbūt neštis tačiau, grinus ir atlikti. Mano greitosiomis peržiūrėti popieriai rodo, kad mokėta iš sąskaitos į sąskaitą. Bet aš tikrai neanalizau. Galiai nešti į sąskaitą toj pačioj vietoj grinų. Teoriškai galima. Šitie klausimai jums nekilo, kodėl niekas nepasirašė, kas iš tikrųjų mokėjo už tą sutartį, kieno ten yra atsakomybė. Ponė Liepa, aš tikrai peržiūrėsiu, čia nesu pasiėmę šito, čia gal tik tais reiktų pasakyti, kad krenta į akis, kad mokėta į Antilų salas, į offshore, į bendrovės sąskaitą esančią offshore. Na, kiek aš žiūrėjau, pagal Swift kodą ten yra vis dėlto Barclays bankas Didžiojo Britanijoje, bent jau sąskaitą ten atidaryta. Tai aš atsiprašau, nesu specialistas, negaliu pasakyti, kaip daromi tarptautiniai mokėjimai, ar gal reikia ateiti dėl kažko į banką, bet automatiškai tai nereiškia, kad atėjo su grinais pinigais. Mm-hmm. Na, labai daug tikrai apie šitą sutartį, jeigu jūs nieko nežinojote, jeigu matot, kad jinai buvo slėpta galimai metus, ar ne, ne tą aplanką sudėta, tai, na, kyla klausimų tada ir neapskaityta niekur, nes VRK nedeklaruota, ar ne, kaip rinkimų išlaidos, tai kyla klausimų. Jie apskaityta, tada tokia suma yra parodyta mūsų vidinėje buhalterijoje, vidinėje, bet ne, tarkime, kaip aš suprantu, nedeklaruota rinkiminėje buhalterijoje. Tačiau partijos viduje yra balandžio 20 dienos, 15 metų, 30 tūkstančių eurų yra. Ar yra dar sutarčių su šitą įmonę kitom rinkimų kampanijom, nes, na bent jau man nesunkiai pavyko surasti Gustainio, pono Šarūno Gustainio, kol jis dar buvo jūsų partijos kandidatas Žirmūnų apylinkėje į Seimą, kai Andriukaitis išėjo tie laikai, 16 metai, 15 pavasaris. Tai, žodžiu, tuo metu jis kvietė visokius žmonės iš partijos padėti jam vykdyti vilniečių apklausas. Ar ten buvo naudojama ta pati Ripono? Nežinau, aš pirmą kartą girdžiu, bet beje laikotarpis tai sutampa. Andriukaitis išvažiavo,
į Europos komisiją buvo surinkti rinkimai, kurie vyko turbūt 15 metų kovą. Kad iš karto po turbūt mero rinkimų arba gal ir tuo pačiu laiku, nes Gustainis į Seimą atėjo 15 metų balandį, tai turbūt rinkimai buvo kovą. Nu, tai gal jo rinkimų agitacijai čia viskas buvo? Atleisite, žiūrime sutartį. Parašyta Šimašius ar ne? Remigijus Šimašius Mayor's Election. Mero rinkimams Remigijus Šimašius. Gal pasinaudojo kas nors ir kitas. Dabar kitas klausimėlis, žiūrom turbūt neįdomi ta tema. Ar po to buvo naudojamasi kas nors, kur nors? Nežinau. Tai teoriškai yra grėsmė. Bet jūs sakot, kad vienintelė šita sutartis yra su šita įmonė. Aš daugiau neturiu, nežinau. Teoriškai yra nuogastavimas, kad dabar nuo gegužės mėnesio įsigaliojus Europos asmens duomenų apsaugos reglamentui, dar ir dabar kas nors gali naudoti. Todėl man fiziškai reikalinga žinoti, ar yra šitas produktas, kurio naudojimas šiuo metu akivaizdžiai pažeistų europinius reikalavimus, ar jo nėra, nes gali būti, kad kas nors naudosis ir kas dabar. Kas nors vėl dedate pirštų į ką tik išėjusi kolegą. Na gerai, tai apie ką šnekam, dėl ko krizė, kad Šimašius išėjo, tai apie ką man kalbėti, jeigu aš neturiu, tai aš nesinaudosiu. Kas turėjo, aš matau, kas turėjo, Simonas Girdziauskas turėjo, ar yra šiandien naudojama, ar nėra. Čia yra klausimas. Tai gerai, pabaikime šitą temą su tom senom sutartim ir netgi to pačiu Šimašium šiek tiek. Jūs vat, vėlgi šiandien neslėpėte, kad norėtumėte šiek tiek atsitraukti ir 2020 metų Seimo rinkimuose partiją matyti atsinaujinusią ir su naujais lyderiais. Kas jie galėtų būti? Nežinau. Mano žingsnis yra taip kaip Angelos Merkel. Tik ją privertė prasti rinkimų rezultatai, mane privertė būtinybę atsinaujinti realiai partijoje ir atsijauninti. Tai po rinkimų šitų, ar kada tas jūsų žingsnis? Aš manau, kad kitų metų vasarą po visų trejų rinkimų turi vykti suvažiavimas, kuriam reikia pasiruošti. Kas galėtų? Na, asmeniškai aš nuoširdžiai sakau, aš labai daug vilčių dėjau į Aušrinę Armonaitę, kuri iš pradžių, birželio pradžioje, nepalaikė Šimašiaus žengimo komitetu. Ji, pamenu, vakarieniaujant pasakė, aš nepalaikau. Laipsniškai pradėjo palaikyti ir paskui žengė pačius radikaliausius žingsnius, matyt, argumentai iš kitos pusės buvo stipresni. Tai Aušrinė Armonaitė mes praradome kaip labai perspektyvų liberalų veidą. Kas toliau? Nežinau. Bet tai nereiškia, kad mes neturime. Kažkaip, žinot... Sūnui paliksit partiją. Sūnus dalyvauja mero rinkimuose Klaipėdoje. Jeigu jis juos laimi, tai natūralu, kad gal neužsims. Jeigu jis juos pralaimi, natūralu, kad tai nevertas. Todėl pamirškime sūnų. Man labiau skaudu apie kitus dalykus, kai sakoma, štai išėjo tokie ir pas jūs nieko nebeliko. Liko tiek, tiek ir tiek. Tai aš negaliu šiandien pasakyti. Auštrevičius, nu net Gailius, neatmestime galimybės. Nu, žiūrėkit, Gailius man pralaimėjo vienu balsu, vieno balso skirtumu partijos pirmininko rinkimus. Reiškia, jis turi partijoje palaikymą. Auštrevičius gavo mandatą tapti kandidatu į prezidentus. Reiškia, turi partijoje palaikymą. Gelūnas, Čmilytė. Ką norėtume nurašyti tuos veidus, taip, šiandien jie nėra pirmose pozicijose, bet jie nėra ir apkasuose. Dėl Armonaitės praradimų sakot, kad tai buvo labai skaudu ir gal kiek netikėta, bet kodėl tada jai dalyvaujant frakcijos seniūno rinkimuose neleidote va, čia pasireikšti, pats atsitraukdamas, tarkim, ir leisdamas jai pasibandyti, bent jau pradžioje vadovauti frakciją? Aš buvau pasitraukęs, buvau pasakęs, kad aš trauksiu, Aušrinė ruoštis. Nuo praėjusio pavasario, ji praėjusio pavasarį nesutiko, dabar sutiko. Tada išsiaiškinome frakcijoje, kad ji iš 13 balsų gauna 6. Kadangi keli žmonės pasakė, ji palaiko Šimašiaus komitetą, aš nebalsuosiu už ją kaip už frakcijos seniūnę. Dabar paprognozuotime situaciją. Gentvilas nekandidatuoja toliau į frakcijos seniūnus, kandidatuoja vienintelė Aušrinė Armonaitė. Liberalai renka iš vieno vieną ir neišrenka. Kaip tada būtų? Tai aš nutariau kandidatuoti. Taip laimėjau 9-3. Jeigu kas nors sako, kad aš bijau jaunų žmonių konkurencijos, tai dar kartą sakau, buvau pasirengęs užleisti, bet nesurenka balsų. Mano sprendimo Aušrinė Armonaitė
yra, buvo mano kaip frakcijos seniūno pavaduotoja, aš nebijau jaunų žmonių. Mano ir kitų kolegų sprendimu šiandien kita 34 metų moteris Viktorija Čmilytė Nilsen yra mano pavaduotoja. Aš labai laukiu tų jaunų žmonių stiprėjimo. Mhm. Tai čia baikime tas sąmokslo teorijas, kad kažkas čia nori užimti kėdes, tai toli gražu. Tiesiog reikėjo taip. Negaliu aš pakišti jauno žmogaus, kuris kandidatuodamas vienas iš vieno pralaimi. Mhm. Tai būtų dar žiauriau turbūt. Kaip apskritai vertinat situaciją frakcijoje, ar po Armonaitės išėjimo bus jos pasiekėjų, kurie irgi išeis iš frakcijos? Kaip matote, nėra. Kaip matote, nėra pagal įrašus Facebook'e ar svarbiausia, pagal asmeninius pokalbius, nėra tos grėsmės dėl to pasiekimo iš paskos. O frakcijoje mes turime problemų. Taip sakant, su kitu flangu, ar ne, kur, ta, man atrodo, jūs pirmieji pavadinote valstiečių frakciją, liberalų frakciją, jūs 15 minučių. Ja, visaip. Tai mes ten turime diskusijų, mes kitaip žiūrime ir aš nesakau, kad jie yra neteisūs. Aš sakau, mes atėjome į rinkimus su tokia programa, jie sako, aš savo rajone atėjau su tokia programa ir aš teisus ir jie teisus. Kaip suderinti to vienmandatininko būti politinę egzistenciją su visos partijos interesu. Tai tikrai nėra lengva. Mhm. Tai labai nelengva ir kitom partijom. Na, tarkime, konservatoriai. Pas juos yra ta krikščioniškoji grupelė ir likusieji. Irgi proliberalus. Irgi yra skirtumų. Valstiečiai. Tik ten taip, kad jie tempia kažkodėl iki tol, kol jau tenka išmesti. Bet per tą laiką koks nors Urbšys metus laiko, kaip aš jaučiuosi, parazituoja partijos kūne, viską žino informaciją iš vidaus, visai žiniasklaidai jis labai įdomus ir tada jau Karbauskis neapsikenčia, išmeta. Man akivaizdžiai buvo esminis nesutarimas tarp Urbšio ir Karbauskio jau seniai, bet jie dėlsia šitaip. Kiekvienas priima savo sprendimus liberalams. Irgi sunkus laikotarpis, tai čia būčiau nesąžiningas, netviras, jeigu sakyčiau, oi, kaip lengva. Mm. Pasakysiu, ir nemiegu kartais, ir nervuojuosi, kiti sako, bet kaip tu taip sugebi dar nesinervuoti? Tai gerai, jeigu ten kokioje studijoje sugebu, tai nereiškia, kad aš visur toks, nu, mm-hmm. su anūkais geras senelis esu. Bet šiaip pats viduje tai kunkuliuoji, kitaip neįmanoma. Sakykit dar, jeigu na, jūs kalbate, kad liberalai turi išlikti, kad būtų atsvara valstiečiams, čia jūsų tokia dabar kaip ir na, nauja žinutė, kai jūs beveik kiekvienam interviu pasako, tai vat, suteiksiu tą progą. Ačiū. Bet kokia jūs atsvara, jeigu patys leidote valstiečiams parinkti jums vicepirmininką Seimo ir juo tapo ne kas kitas, o iš to paties valstiečių triumvirato jūsų frakcijoje? Gerai, dėl tos liberalios alternatyvos noriu informuoti, gerą progą. Martino Mažvydo bibliotekoje lapkričio 14 dieną pristatome liberalų manifestą. Parengė iš esmės filosofas Arūnas Dėlūnas mūsų požiūris į tai, kas vyksta valstybėje. Štai ten yra ta liberalioja alternatyva, kurią turėtumėme ir mes kaip politikai ir tie, kurie tiesiog žmonės. Taip, bet kasdienybėje jums valstiečiai gali parinkti Seimo vicepirmininką. Tai dabar priminsiu faktą, kuris tada nebuvo skaluojamas. 12 metai Seimo rinkimai liberalams priklauso vienas Seimo vicepirmininkas. Mūsų frakcija nutarė pasiūlyti Remigijų Šimašių. Vidas Gedvilas, tuometinis Seimo pirmininkas, pasako, ne Šimašius, aš siūlau Petrą Auštrevičių. Ir mes nuleidome rankas, turėjome sutikti su tokiu Seimo pirmininko apsisprendimu. Kaip ir dabar. Kitas dalykas, kad tada galima lyginti Petrą Auštrevičių ar Joną Liesį. Lyginkite, čia jau jūsų reikalas. Aš matau Jono Liesio asmenyje taip pat liberalą, kuris turi kitokių liberalių savybių negu aš. Jis turi savo įsipareigojimus kaip vienmandatininkas. Man atrodo, kad partiniai įsipareigojimai kartais yra svarbiau negu tie vienmandatininko įsipareigojimai. Bet jeigu pats būsiu vienmandatininkas, gal aš irgi kitaip galvosiu. Aš nenoriu smerkti to žmogaus. O Seimo vadovai dėja elgiasi šitaip labai dažnai ir matyti ne tik su mūsų partija. Ar jūs dalyvausite rinkimuose į Europos parlamentą, į Seimą 2020-aisiais? Esu vienas iš kandidatų, sutikęs būti sąraše
iš 28 kandidatų į Europarlamentą bus slaptas visuotinis partijos balsavimas, žiūrėsime. Galiu tik iš karto pasakyti, ar aš būsiu pirmas, ar 15, ar 4, aš nesitrauksiu iš to sąrašo, ta prasme, kad kas nors nepagalvotų, štai įsižeidė Gentvilas, ne pirmas. Ne, aš anuose rinkimuose buvau 5 ir žinote, kokią aš malonumą patyriau. Aš patilau rinkėjų valiai į 3 vietą ir laikiau tai savo asmeniniu nuopelnu pergalę ir prisidėjimu prie liberalų. Bet gal čia jūsų svajonė patekti į Europos parlamentą ir čia visas šitas vietinės rietenas, išeiti į užtarnautą garbingo politiko pensiją Europos parlamente. Aš buvau tame Europarlamente su pirmaisiais lietuviais. 2009-aisiais net nekandidatavau, pats pasiūliau Leonidą Donskį. 2014-aisiais buvo atranka į sąrašo lyderius. Aš nedalyvau atrankoje, 4 žmonės dalyvavo atrankoje į sąrašo lyderius, jie užėmė 1-4 vietas, aš 5. Aš nerodžiau ambicijų. Dabar aš irgi nerodau ambicijų, aš noriu padėti partijai, kaip susiklostis, taip susiklostis. Tai nėra mano gyvenimo tikslas Europos parlamentas. Aš ten jau buvau, o po to 10 metų nebuvau, savo paties valia nebuvau. Tai aš dabar irgi netrokštų, aš sąžiningai pasakysiu, trokštų, kad išliktų liberalai, vienokių ar kitokių pavadinimų, ką darysi, jeigu atsiras ir kiti liberalai, nieko. Matėme 4 liberaliai pasivadinusias partijas kažkada. Klausimas apie 20-uosius metus, sąžiningai sakau, per ankstyvas, aš neturiu sprendimo. Aš turiu ką gyvenime veikti, turiu hobį, turiu užsiėmimą, vis daugiau anūkai pradeda rūpėti ir laiko atimti. Tai neturiu atsakymą. Ir tada pabaigai, kadangi jau laikas mūsų baigėsi, jeigu Vilniaus mero rinkimai vyktų šiandien ir jūs juose balsuotumėt, nes man atrodo, jūs Klaipėdoje ir ne šiaip renkitės merą, bet jeigu jūs juose balsuotumėt, už ką balsuotumėt šiandien? Vis tik, žinokit, nustebinsiu, matyt už Remigijų Šimašių. Man rūpi, kad ir miestas būtų sostinė, būtų liberalų. Jūs citavote mano vieną sakinį, man tai labai svarbu yra. Man tai yra labai svarbu. Asmeninės nuoskaudos ar nesutarimai, kiek su kuo aš turėjau per visą gyvenimą asmeninių nesutarimų ar ko nors. Tai aš negaliu tuo vadovautis, man rūpi ir kai kurie bendresni dalykai. Taip dabar iš jūsų girdžiu, kad jeigu, tarkim, Šimašius arba dar kas nors sukurs naują liberalų partiją, visai svarstytumėt variantą jungtis į konglomeratą ir vėl kurti. Per anksti dar niekas nesusikūrė, bet aš tik priminsiu dar vieną dalyką. Bet čia ne raudona linija. Ne. Aš priminsiu dar vieną dalyką. Mano pasiūlymas buvo svarstyti taip. Liberalai Vilniuje kelia savo sąrašą, bet nekelia kandidato į merus ir palaiko Remigijų Šimašių. Sakau, Remigijau, tu konsultuotis, kalbėk. Mano žiniomis jokio kalbėjimo nėra. Tai aš jau tada sakiau, nepaisant tų išsiskyrimų, galėtų būti liberalų sąrašas, kuris palaiko Remigijų Šimašių. Nes tai yra svarbus dalykas liberalizmui apskritai. Ašgi nenoriu sakyti, kad Šimašius nėra liberalas, antiliberalas. Ne, jis yra liberalas ir čia yra didysis mūsų praradimas. Tai gaila, kad šiandien antros pusės nepavyko išgirsti, su Remigijumi Šimašiumi nesusisiekėme. Dėkui visiems žiūrėjusiems, sekite visas naujienas 15 min.